Mes įpratę daržoves auginti ilgose lysvėse ar vagose ir net nepagalvojame, kad daug patogiau galime užauginti šeimai reikalingų daržovių mažesnėme plote. Norime, kad žemė skirta daržui būtų išnaudota tikslingai ir reiktų mažiau dirbti. Pakeltas lysvės suteikia tvarkos pojūtį ne tik mūsų daržui, bet ir mums. Kai nustatomos ribos, lieka mažiau rūpesčių ir patogiau planuoti. Pakeltos lysvės gali būti pagamintos iš medienos ar plastiko. Svarbu, kad lysvės derėtų prie jūsų sodo ar daržo aplinkos. Labai patogu, kai lysvės galima pernešti iš vienos vietos į kitą. Taip pat pakeltas lysvės galima sukomponuoti terasoje, pasodinant šviežių salotų, prieskonių, žydinčių gėlių. Visada žavi gražiai žolelėmis, gėlėmis ir daržovėmis apsodinta lysvė. Pakeltų lysvių dėka daržininkauti gali kas tik nori, nepriklausomai nuo amžiaus sąlygų vietovės sveikatos. Pagrindinis privalumas auginant daržoves pakeltose lysvėse – nedideliame plote jūsų derlius bus dvigubai didesnis negu įprastoje lysvėje, o darbo įdėsite daug mažiau. Pristatome elektroninę parduotuvę sodasdaržas.lt. Čia jūs galite įsigyti prekes savo sodui, daržui ir namams. Parduotuvėje sodasdaržas.lt rasite prekių, kurių pagalba papuošite savo kiemą, įrengsite takelius, gėlynus, alpinariumus. Sode ir darže mūsų prekės padės jums lengviau, greičiau ir patogiau užauginti derlių. Taip pat galite rasti malonių smulkmenų savo namams.